psichologo komentaras. Sveiki, čia Andrius Kaluginas ir laida Psichologo komentaras. 6 žingsnių sistema įveikti ydingą įprotį. Įpročiai sudaro daugiau nei 40% mūsų veiksmų. Taip yra todėl, kad jie yra mūsų smegenų evoliucijos dalis. Tai reiškia, kad prireikus jie leidžia protui pereiti į automatinį režimą, kad kūnas galėtų perimti viso organizmo valdymą ir tokiu būdu tauposi labai reikalinga energija. Tačiau dažnai būna taip, kad įpročiai tampa ydingi, virsta priklausomybėmis, įkyriais veiksmais ir trukdo mums gyventi. Tada reikia juos keisti. Tam gali padėti moksliškai pagristas 6 žingsnių metodas sąmoningai keisti savo įpročius. Pirmas šio metodo žingsnis – stebėkite ir apibūdinkite savo įprotį. Išsiaiškinkite pagrindinius įpročio formavimo komponentus. Šitie komponentai susidaro iš 3 dalių. Pirmoji dalis – signalas. Tai yra jausmas, laikas ar vieta, sukelianti jūsų įprotį. Antrasis komponentas – rutina. Tai yra pats pasikartojantis veiksmas. Ir trečiasis – apdovanojimas. Noras, kurį patenkina įprotis. Stebėdami visus šituos 3 komponentus, jūs atliksite puikią savo įpročio stebėsiną. Tada perėsim prie antro žingsnio. Jisai yra sukurti naują aplinką. Naujose vietose mažėja ir įprasti aplinkos signalai. Pavyzdžiui, kai atostogaujame arba kai darome kažką visiškai kitokio nei įprastai, yra geriausias laikas atsikratyti įpročio. Taip pat gali padėti įprastų maršrutų ar net darbo stalo ar kėdės pakeitimas. Toliau, susitelkite į tai, ką darysite, o ne į tai, ko nedarysite. Bandydamas keisti įprotį, žmogus dažnai susitelkia į jo sustabdymą ar atsikratymą, bet dažniausiai tai neveikia. Vietoj to reikėtų išmokyti savo smegenis naujų veiksmų ir įpročių, ir per tai panaikinsime senus įpročius. Taip yra dėl to, kad neigiamų tikslų siekimas yra susijęs su nekompetencijos jausmu, sumažėjusiu savęs vertinimu ir silpnu pasitikėjimu pažanga. Todėl reikia telktis ne į esančią problemą, o labiau į jos sprendimus. Pavyzdžiui, kompleksiškai formuoti naują, sveikesnį gyvenimo būdą. Toliau, sukurkite jums patinkantį pakaitalą. Čia prisiminkite pirmąjį šio sistemos žingsnį ir keiskite jo turinį. Štai tokia yra sėkmės formulė. Išsaugokite seną signalą, įveskite naują veiksmą, gaukite apdovanojimą ir pasitenkinimą. Pavyzdžiui, jei dažniausiai einate į socialinius tinklus per pertrauką darbe, užuot tai kartoja, verčiau pakalbėkite su bendradarbiu ar telefonu. Tokiu būdu susikursite naują rutiną, o ir pasitenkinimą gausite, nes įvyks tiek socialinis bendravimas, tiek atsipalaidavimas. Suradę naują rutiną, stenkitės tai daryti kiekvieną kartą, kai jūs užklumpa potraukis blogam įpročiui. Toliau, aptarinėkite savo pažangą su artimaisiais. Jei tiesiog paskelbsite, kad siekite tikslo, turite 60% tikimybę, kad jį pasieksite. Tačiau, jei reguliariai aptarinėsite savo tikslą ir pažangą, tikimybė jį pasiekti padidės net iki 95%. Toliau, būkite geri sau. Kaip besistengtumėte, vis tiek yra tikimybė, kad įveikti įprotį nepavyks. Taip dažnai nutinka dėl streso ar nuovargio. Nebarkite ir nemenkinkite savęs. Rytoj bus nauja diena ir viskas jums pasiseks. Štai tokia 6 dalių tema. Tačiau svarbiausias šios sistemos pamatas yra sąmoningumas ir motivacija. Jei nusprendėte keisti įprotį, iš pradžių labai rimtai paklauskite savęs, kam man to reikia. Kodėl
aš to noriu? Ir labai nuoširdžiai sau atsakykite. Dažnas klausimas man iš savo aplinkos ar klientų yra toks, per kiek laiko keičiasi įpročiai. Tyrimai rodo, kad tas laikas sviruoja nuo 18 iki 254 dienų. Kitas gajus klausimas, kaip geriau keisti įprotį, pamažu, laipsniškai ar staigiai ir radikaliai. Tai priklauso nuo įpročio formos ir žmogaus ypatumų. Vienais atvejais efektyviau yra staigiai, kitais pamažu. Bandykite daryti ir taip, ir taip, ir žiūrėkite, kaip jums geriau sekasi. Be to, būtų naudinga pasitarti su savo psichologu. Čia buvo Andrius Kaluginas, laida Psichologo komentaras. Gražios ir lengvos jums dienos. Psichologo komentaras.